Taip, mes ruošiamės, mes norim, kad būtų sustikimas, nu, toks su šypsena, tai ruošiamės ir galų galiai iškovojom pergalę namuose, tai malonu ir susitikti. Tai va, o jeigu pratesti, galiu, ar čia įžanga? Jo, tai daug kas čia klausė, kad va, toks tarpas, nežaidžiat, ten 10 beveik dienų nežaidėt, ar reikia kokių draugiškų varžybų. Aš pasakiau aiškiai, kas klausė ten žurnalistai, sakiau, mums nereikia draugiškų varžybų, mums reikia darbo. Mes turime savo kitą komandą, Delikatesą, mes bendrai treniruojamės pirmadienį, antradienį, mes turim su kuo pažaisti, visai, kaip sakant, kaip kita komanda. Mums reikia daug dirbti. Aš džiaugiuosi ir kiekvieną kartą dabar, va, nu, nepabrėžiu, bet vidui džiaugiuosi, tyliai, nereikia čia girtis. Pavyzdžiui, kaip Antanas, kaip Benas padaro pažangą, kur stebėsi, šiandien jis jau žiūriu, čia Pukaičio nebijo, jis ten tokių judesių, tik tai biškį dar pritrūksta minkštumo. Tai, va, tai čia yra ta kryptis, kur dirbam, mes juos turim pakelti iki tokio lygio, kad jie galėtų kautis su geriausiais žmonėm. Ir toks mūsų tikslas, kaip sakant, va, būkim geriausia, ten kiekvieną kartą stengiamės, būt geresni gal. Paprasčiau reikėjo pasakyti, apie Martynas iškėlė tokį užduotį, būkim geriausia. Galėjom sakyti, būkim geresni. Tai va, tai aš džiaugiuosi jų tą pažangą ir galų galiai laimėjom namuose. Kristupas šiandieną sužaidė, norėtųsi to visą laiką? Taip, labai, labai geri santykiai pas mus ir, sakysim, ir visa salė pergyvena tas mažiukas, kur yra, jis, aš sakiau jau, jis labai gerą duoda tonusą treniruotėse. Jis yra greitai, jis pataiko, jam kažkas užsikirtė, kai jis dabar nepataiko. Jis per treniruotės arba tas va tokios varžybas, jis kažkokius stebuklus išdarinėja. Ir visiems malonu su juo ten žaisti, bendrauti, viskas, jis gana protingas, tik tiek, kad mažas yra. Bet tokia gera atmosfera. Kristupas ten, su Žalgiriu aš leidau jį į startinį penketuką, bet Kristupas, jis supranta, kas jis toksai yra. Tai ir stengiasi daryti tą pažangą, stengiasi biškį susidėti mano tos filosofijos tokios, kad nereikėtų mano soliugo ten aiškinti. Šiandien džiaugiuosi, aš tikrai nedaug ką ten sakiau, jiem palyginus, ką daryti ir džiaugiuosi už jų pažangą. Aš esu sakęs, kad mes, kad ir nelaimėjom ten pirmas septynės, kiek rungtynes žaidžiam, daugiau buvo mūsų, sakysim, lygio varžovai, ten tik tiek, kad žaidėm išvykoj. Ir kaunamės, ar ten persvarą turėjom ir pabaigoje nesužaidžiam. Mums neužtenka tos patirties, kaip reikia sužaisti tokiu įtemptu momentu, ar ten klausyti, kokį tai derinti, daryti dar kažkas. Aš visą laiką sakiau, kaip reikia daryti, aš dabar džiaugiuosi, kad jie... Nu, bent šiandien taip pavyko. Gerai žaidė Juventusas, reikia pagirti ir pataikė tokius metimus, ten baudų, man atrodo, iš vis neprametė. Tikrai gerai kovėsi, bet aš džiaugiuosi savais ir ta vat, vienu momentu 12 ar 13, kiek taškų pralašinėjom antrame kelinukė, tai vat, užteko proto, užteko tokios energijos ir proto. Kad nepasimest, nepanikuoti, nepradėti čia svaidyti, maždaug, kad vienintelis įsigelbėjimas. Labai gerai sudirbo ir džiaugiuosi už savo kolegų darbą, turiu menį fizinio rengimo trenerį, kineziterapeutą, kurie ypatingai daug dėmesio skiria. Nes mes dabar buvo 10 dienų, mes 7 dienas turbūt iš vis be poilsio dirbam. Be poilsio. Ir treneriai, tegu taip būna, tegu jie dedasi tą kantrybę, ištvermę ir jėgą, o paskui duosim palsėti. Tai mes tokiu labai gerai sutardami, vat, būtent su kolegom dirbam tokiu ritmu ir aš žiūgiuosi už visus. Burtus ištraukė Karabėjus kojas, ketvirtinalis, kaip ir pernai su Žalgiriu. Mum? O kam dabar čia reikėjo sakyti? Būčiau rytoj sužinojęs, būčiau šį vakar dar pasidžiaugęs šiek tiek. Ne, taip mes, aš atvirai sakau, čia taip turėjo būti. Gyvenimas yra sunkus, bet teisingas. Jeigu esi paskutinis, tai turi gauti stipriausią varžovą. Taip burtai maždaug taip sudėlioja, kad mes dabar apačioje yra, tai mums neduoda kažkokių tai lengvesnių sąlygų, dar kažkas išeiti. Nieko tegu būna taip, yra kaip yra. Vyram bus gera kova.
Vienintelis geras dalykas, kad nu, Antanas Reika, tai mano mokytojas, kuriam pralaimėjom. Tai vienintelis, aišku. Aš nesakau, kad mes čia negalim pralaimėti, galbūt Šiauliai dabar yra pakilime, reikia suvokti ir jie čia nesiruošė būti nei paskutinė, nei bloga komanda ir akcentavom prieš rungtynės, kalbėjom. Bet ne, mes šiandien nuo 65 taškų gynybos, ką mes darydom ten prieš tai rungtynėse, kur, kaip sako, susikaupę visi, susiglaudę dirbom, tai šiandien leidom 90, ten 8, 100 taškų praleidom. Tai čia tikėtis kažką tai nugalėti su tokia gynyba, tai čia nu, nėra variantų ir išvykai. Tiesiog nebuvo to atsidavimo pilno. Nu gal kaip nors ten kažkas pagalvojo, čia, gal paskutinė komanda jam čia veikia. Aš bandžiau ten ir reikėjau visą, nežinau čia, visas dvi savaitės iki šitų rungtynių, bet nu, kažkam atrodė kitaip. Aišku, gale elementarus dalykas. Mes lygiai taip pat galėjom turėti tą pergalę, bet gavosi kitaip. Tiesiog reikėjo pasimti kamulius. Dabar Udras čia, nu, galmasi koks tai NBA žaidėjas. 9 nuo mūsų. Didžiai vyrai, aš neturiu ten priekaištų nei Čepukaičių, nei Gebenui, kad jie nedirbo, jie stengiasi, nu, bet negalima taip apsileisti. Tiesiog. Nu, nustunk vieną kartą, jis tik tą alkūnę vyriškai, blemba. Išneškti jį tenai, bet jis negali čia straksėti ir minėti kamulius. Bet ne, jis paėmė 9 kamulius. Paėmė kamulį, atmetą, gaunam 3 taškį. Paėmė kamulį, atmetą, gaunam ten 2 taškį, dar kažkas. Koks skirtumas. Tiesiog elementari situacija krepšinio. Nei ten deriniai, nei kažkas ten buvo. Gale, liktai kontroliavom, jau perėmėm iniciatyvą, bet viską gaudom iš tokių visiškos. Tai va, truputėlį gaila, aišku, galėjom čia kažkaip tai išsivinioti, nors nebuvo, tikrai nebuvo tos maksimalios koncentracijos. Mes, iš esmės, nemanau, kad buvom labai verti pergalės šiandien. Jeigu tai bendrai kalbant apie šitą. Nemanau, nors tikrai galėjom išnešti sveiką kailį, bet mes nebuvom verti. Su tokiu atsidavimu gynyboje mes negalime ateityje žaisti. Klausykit, čia mes visi labai gražiai atrodėm, visi čia po 14, kas daugiau žaidė, visi čia įmetė taškų, mes irgi 94 taškus, bet tai aš kartoju, Udras tam pačiam Gebenui nusijėmė, ten kartojo kaip nuo mažo vaiko. Tai jis buvo momentais deda per jį per galvas, jis buvo rinktinės žmogus, o paskui lieka staiga toks mažiukas, kaip dar kažkokas, tai nežinia kokios komandos, tik ne LKL. Tai čia yra buvo blogiausia, bet nu... Tai, kad aišku, jam pridėjo ten polime, tam tikras pasitikėjimas, viskas gerai, aš už jį džiaugiuosi, kad jis pabuvo rinktinė, atstovavo mūsų šalį, šaunuolis, bet šiandieną jis, manau, kovėsi ne taip, kaip už mūsų šalį. Ir visi. Karaliaus Mindaugo taurės burtai išbraukti tokią saldžiai paremę, gal mes vėl surytų burtai. O, surytų, aš net nežinau iš tikrųjų, jeigu jūs man naujieną pasakėt, nieks nepasakė, nu, tai rytas, koks skirtumas, kokio komanda, jeigu nori būti čempionu, turi visus nugalėti, tai žaisim surytų.